žvaigždė prie lentos. Labą dieną, gerbimieji žinių radio klausytojai. Su jumis laida Žvaigždė prie lentos ir aš Gabrielius Liaudanskas, pravardė Svaras. Nebejočiau, kad begalė žmonių mane pažįsta kaip Svarą ir kaip Gabrielių Liaudanską manęs nepažįsta tikrai praktiškai niekas, apart artimus aplink arba girdėjusius arba skaičiusius spaudoj, kas turbūt nėra labai didelis skaičius žmonių. Šiandien pas mane svečiuose, įdant patenkintų mano pedagoginę tuštybę, aš esu baigęs edukologijos universitetą ir beveik esu įvykęs mokytojas, tačiau mokykloje nedirbu. Ir bandydamas realizuoti tą į savo diplomą, vedu laidą, kuri vadinasi Žvaigždė prie lentos pasikartosiu, pasikviečiau puikų savo draugą, labai senai norėta pakalbinti žmogų va tokioje biški formalioje aplinkoje, aktorių, muzikantą, režisierių, Vidą Bareikį. Labas. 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 Tai nepyk, kad aš čia biški taip formaliai dabar kalbuosi, viskas formalumai ties to baigėsi, kadangi laida Žvaigždė prie lentos yra pedagoginė laida, tai reiškia, esmi tu dabar žvaigždė, aš esu dabar prie lentos, tačiau sakant, tu esi prie lentos ir aš esu žvaigždė. Jokau. Tu esi tai, lenta. Aš labai noriu kada nors būti mokytojas ir bandau jį dabar tokį vaidinti. Iš tikrųjų, mes šiandien pasikalbam tiesiog labai paprastai apie tavo potyrius mokykloje, apie tavo vaikystę. Tu apskritai nori prisiminti mokyklą kaip faktą savo gyvenime? Jo, aš kažkaip buvau vienas tų mokinių, kuris kažkaip laviravo ir buvau ir tas, kuris ir su Hebryte gerai sutardavo ir per mokyklos šventės ten buvau tas, kuris eidavo su valdžia dėl salės derinti reikalų. Tai kažkaip, žodžiu, neturiu aš ten tų didelių traumų iš tos mokyklos ir dažniausiai apskritai tai nukaltinu tai kažkaip jau pačių žmonių požiūrį, nes iš mokyklos turiu tokių draugų, kurie, aš pats baigiau Čiurlionio menų mokyklą, tai nuo 6 metų buvau įkištas į tą menų kalvę, kur reikėdavo po begalę valandų groti ir tai aišku sunku labai, bet ten turėjau daug tokių pažįstamų, kurie mokykloje jau sakė, šita vieta yra, žodžiu, šakės, čia yra tai blogai. Vat kai išeisiu aš iš šitos mokyklos, tai prasidės mano gyvenimas, įstosiu į akademiją ir bus gyvenimas. Sutinku aš juos akademijoje, jie sako, šita akademija yra tragedija, čia žodžiu yra skilė, čia nėra jokio lygio, vat kai išeisiu aš iš akademijos, prasidės mano gyvenimas. Sutinku aš juos dar po 3 metų, jie jau sėdi kažkokiam simfoniam orkestre, groja ten kažkokių instrumentų. Šitas orkestras yra skilė, čia nėra jokio lygio, viskas, aš emigruosiu, vat kai emigruosiu, tai jau bus kažkas, nu, tai aš tą visada kažkaip suverčiu visgi ant tų žmonių požiūrio. Kažkaip man taip būdavo viskas, kad nu, pats stengdavausi suktis iš situacijų ir normaliai. O jeigu aš dabar jungčiau laiko mašiną ir mes grįžtume į tavo mokyklos laikus, tai vat mažas arba jau paaugęs, nežinau, kokį laikmetį pats norėtum grįžti, Vidas Bareikis klasėje. Koks tu buvai? Pirmiausia, tai, aišku, buvo man toks kontrastas, nes mokiaus menų mokykloj, bet visada sportas buvo mano didelė gyvenimo dalis. Pradžioj tai buvo karate, po to, kai reikėjo laužyti lentas, o aš buvau pianistas. Tada mano tėvai pasakė, kad kažkaip nesusiveda čia galai ir, žodžiu, reikia keisti kažką. Ir tada atsirado krepšinis, daug metų krepšinio. Tai aš toks buvau aktyvistas, leidžiantis laiką arba specialybės pamokose, arba sporto salėje. Va toksai buvau. Nu ir aišku, po daug metų rengdamas vieną renginį nacionaliniam dramos teatre, kažkaip prisimeniau tokius žodžius, kuriuos pasakiau savo klasiokui Vainiui Sodeikai, su kuriuo baigiau mokyklą, kuris dabar yra puikus aktorius. Mokykloje berengiant šimtadienį, kurį aš ten kaip ir organizavau, režisavau, vadinkim, tam laikui taip. Sakau, žinai, Vainiau, jaučiu gyvenime tuo pačiu ir užsiminėsiu, tik tai salės keisis. Kažkaip, aš tikrai atsimenu, aš va taip jam pasakiau. Ir po to kažkada nacionaliniam teatre sėdėjom, ten besiruošdami spektaklių ir sakau, nušakė, sakau, pranašystė išsipildė, sakau, darom tos pačius ten šimtadienius ar renginius, klubus, kovos ar dar kažką, tiesiog salės keičiasi, bet tas, nu, vat, tai toks organizatorius ir buvau jau tada. Koks buvo tavo pirmas pažymys, kurį tu gavai mokykloje?
kurį atsiminčiau, reiktų tokį dalyką. Nu, turbūt, kad pirmoje klasėje. Aš tai, pavyzdžiui, tikrai atsimenu tą pažymį ir niekada to nepamiršiu, nes aš jį gavau ir bijojau eit namo ir galvojau, kad viskas, pasaulis sustojo, baigėsi, lūžo ir nieko gero daugiau niekada gyvenime neįvyks. Nes tai buvo prasčiausias pažymys, kokį gali gauti mokinys. Žinai, aš tikrai, aš pažymių neatsimenu, bet aš tikrai yra dalykų, kuriuos aš niekada nepamiršiu, gerai, būtent iš savo pirmos klasės. Tai aš pirmą klasę, net menų mokykloje, bet pirmą klasę mokiausi Naujininkų vidurinėj mokykloje. Tiesiog reikėjo, nes nuo antros klasės tais laikais priimdavo į Čiurlionkę. Žodžiu, rugsėjo antrą dieną, pirmą kartą atėjus jau į normalias pamokas, aš ateinu į tas pamokas su gražiom kelnytėm, mamos aprengtom, įsiūta didelė medinė saga į tas kelnytės, kad neduok dieve vaikui neatsisektų jos ar kažkas neatsitiktų. Ir aš sėdžiu savo pirmojo gyvenimo pamokoj. Ir aš sėdžiu ir žiauriai noriu į tualetą. Ir aš nežinau, kaip elgtis, nes nieks man nepasakė mažam vaikui, kaip toj mokykloje elgiamasi tokiu atveju. Galima čia prašyti, ar negalima prašyti, ar panašiai. Nu ir aš tempiu jau, kiek galiu. Ir galiausiai aš neištempiu, aš sakau, aš pribėgu prie mokytą, sakau, mokytą, galima noriu į tualetą. Jis sako, aišku, galima, ko anksčiau nesakai. Nu, aš pagalvoju, aš nežinojau, mane išleidžia, aš bėgu koridorium, nubėgu į tualetą su žaliom sienom, kaip dabar atsimenu. Atsistoju tenai, tripčioju ir rankose matau tą rudą sagą, kurią aš bandau visai sekti, bet jinai yra ryškiai nu, dvigubai didesnė už tą skilutę, pro kurią turėtų pralysti ir padaryta, kad ji neatsisektų. Tai mama prisiuvo ją tau jau užsidėjus kelnes? Nu, va kažkaip panašiai, aš nežinau, arba kažkaip suaugėliškai sugebėjo užmauti, o 6 metų vaikas nesugebėjo. Ir tiesiog juoda pilkos kelnes pradėjo juodėti. Pirma mokyklos dieną, supranti? Pradėjo virsti į kamufliažą. Į kamufliažą, taip. Tai ačiū Dievui, vat aš dėl ko taip lengvai tą galiu pasakoti, nes matyt traumos kaip ir čia nebuvo jokios. Kažkokiu būdu, greičiausiai mama tą pirmą dieną ten prižiūrėjo vis tiek, kai būna vaikus, tėvai ten stebi, jinai atsirado ten tam tualete, jinai ten greitai viską sutvarkė, pakeitė, aš ten grįžau į tą pamoką, nieks ten nieko, bet nu vat man toksai buvo įvykis, kuris man tiesiog puikus startas mokyklai buvo. O po to, gal po kokių poros savaičių, aš bėgau koridoriu, man kažkas pakišo koją ir aš nusiskėliau savo priekinius dantis. Irgi pirmoji klasė. Čia buvo tie, kurie jau tikri, ar tie, kurie dar iškris turėjo? Ne, tikri. Ir po to su jais pravaikščiau iki 12 metų, kol man uždėjo sulyginimą. Tikrus, jo. Tai, vat, kai tai atsitiko, aš atsimenu irgi, nu, vat, tie dalykai labai strigė kažkaip į atmintį. Mama atėjo po pamokų. Aš taip užsidengęs burną, šveplas, sakau, mama, pažadėk, kad nevesi pas dantistą. Sako, mama, kas tau atsitiko? Aš tau pasakysiu, jeigu pažadėsi, kad nevesi pas dantistą. Jis sako, nu gerai, pažadu, nu ir viskas, atidarau, tenai toks klasikinis trikampiukas. Aš turėjau tokį irgi klasikinį, galbūt vaikų kažkada tai įvykį. Mes ėjom su klasiokais namo, trise. Ir, nu, kadangi kelias koks 15-20 minučių, neturėjom ką veikti, mes mėtėmės akmenim. Tiesiog mėtėm akmenim. Vienas į kitą, nu, nepiktybiškai, ne iš visų jėgų, bet tiesiog, va, taip draugiškai, kaip sakant, su tokiu lanku, mes netiesiogiai mėti, bet su lanku, kol akmuo pataikė man į galvą, aišku, man turėjo pataikyti akmuo į galvą, ir aš irgi lygiai taip pat parėjau namo, ir mama sako, kas yra, aš irgi užsėmęs galvą, sakau, aš pasakysiu, jeigu tu nevesi manęs pas daktarą. Tai labai panaši istorija, tiesa, galvą sutvarkyti, aišku, yra paprasčiau, negu kad, nu, čia tiesiog užgyja, o vat dantų daktaras tai yra baisus, turbūt baisiausias daktaras vaikų gyvenime. O sakyk, tu esi buvęs iškviestas arba nuvestas į direktoriaus kabinetą? Pats tiesiogiai tai ne. Aš kaip tikrai ne, nu, per visus. Mes buvom tokių daug sąmokslų turėjom, nes buvom gana vieninga klasė ir buvo tokių dalykų, kad ten buvo ir mano pora klasiokų su mūsų visų žinia buvo padarę tokį porno saitą. Tokį. Ok. Nu, porno saitą, kuriame, taip kaip čia apibūdint, sumiksuota ta stilistika su tikrų mokytojų nuotraukomis, ar ne? Ir jūs už tai nepakliuot pas direktorių? Ir žodžiu, tai žinojo žmonės, bet tada buvo toksai,
sukurta bendra legenda, kurią mes po vieną eidami tenai pasakojom tą legendą. Aišku, vienas žmogus už tai atkentėjo, jis ten turėjo problemų po to. Bet jo, mes buvom vieninga klasė, tikrai turėjom daug tokių kolektyvinių reikalų, kurios traukdavom viens kitą labai. Mokytojai, vienu žodžiu, džiaugiasi jūsų klasę ar nesidžiaugdavo? Įsitemdavo įeidami į klasę, ne, nes nežinodavo, kur save gali rasti kitą dieną, kokiam filme kontekste arba pavartoti kažkiem nors jūsų statomam klasės spektaklyje. Aš manau, jo, jie buvo tas dalykas, būtent dėl tos klasės vienybės ir kad tikrai daug žmonių ir po klasės, bet po baigimo dabar yra tokie ir aktyvūs menininkai ir kažkokie... Nu, aktyvus veikėjai, tai jau tada buvo aktyvus veikėjai. Nu, pavyzdžiui, tu ganėtinai daug laiko praleidi dabar dirbdamas su jaunais žmonėm, matydamas jos, manau, ir besimokančius tas jau laiko tarpsnis jų amžiaus, kai jie besimoko mokykloje. Ir man labai patiko paminėjai, kad jūs buvot vieninga klasė. Kaip tu manai, vat, šio laikinių tokių klasės sociumų didžiausia problema kokia yra? Tiesą sakant, aš vat, su klasės sociumu tai tikrai nesu labai susidūręs, dėl to negalėčiau ten tiksliai panagrinėti, bet su kuo esu susidūręs, tai dabar su pirmu aktoriniu kursu, su kuriuo dirbu. Ir tai yra žmonės, kurie yra ką tik atėję vat, iš mokyklos, jie ką tik baigė tą mokyklą. Ir kiek aš girdžiu iš jų pasakojimų ir matau iš jų, kad to bendravimo iš tikrųjų labai trūksta. Ir tarkim, netgi tie žmonės, kurie sustoja į tą aktorinį, jie kažkaip jie nori tos komunos, nori to komunikavimo. Tarpusavio bendravimo. Jo, tarpusavio bendravimo. Jie nori kažkokių bendrų dalykų. Kažkoks toks grįžimas prie šaknų atrodo, kur žmonės labai nori... Matai, gali būti taip, aš tokį darau visiškai subjektyvų savo vertinimą, kad į aktorinį sustoja tam tikri žmonės, kurie iš tikrųjų gal patyrė tam tikrą socialinę atskirtį savo klasėse, nes tie visi, kurie prie meno, nu tai ir yra prie meno. Sutinku. Bet, pavyzdžiui, tu vat esi, nu aš irgi tave pavadinčiau prie meno žmogus, ne, bet iš tavo pasakojimų ir tiek, kiek aš tave pažįstu, tikrai nemanau, kad tu klasėje buvai kažkoks tai... Atsiskyrėlis, kurio nieks nesuprato. Ne. Jokiais būdais, ne? Tu drąsus buvai vaikas? Jo, buvo drąsus. O nedrasių tavo klasėje buvo? Buvo. Ir... Buvo nedrasių, buvo engiamų žmonių, dėl ko man, pavyzdžiui, pačiam labai skaudu, nes aš pats dalyvau vienam konflikte ir dabar visą laiką žmonės, vat, tuos ir jaunus žmonės, su kuriais dirbu ir šiaip ten draugus, vat, tuo pavyzdžiu aš bandau kažkaip jam pasakyti. Buvo, žodžiu, pas mus vienas klasiokas su juokinga pavarde, neminėsime jos dabar, jeigu tai lieka inkognito, bet ir aišku, buvo eilė žmonių, kuriem atrodė tai labai juokinga ir tai buvo toksai bulinimas jo, žodžiu, engimas jo. Ir kol galiausiai jam trūko kantrybė ir jisai kaip ir stojo už save pastovėti, bet kaip taisyklė, aišku, tas iš kurio tyčiojas ir nėra pats stipriausias, tai jisai stojo pastovėti už save ir jisai stojo gana nesėkmingai, nes tas visgi, kuris ten jengė, jį ir sukalatojo visai neblogai mokykloje. O aš šiuo atveju buvau tas, kuris matė visą tą konfliktą, bet dar pylė benziną į ugnį ir sakė, ei, jie, čia varykit į kiemą, vyksta bušido varžybos, nagi, tratata, žinai. Ir kai dabar pamastau, aš galėjau žmogų išgelbėti nuo smegenų sutrenkimo. Buvo tas žmogus, kuris galėjo išeiti, atsistoti, ir bet tuo metu tai atrodė, o, fun, kažkoks actionas vyksta, jėga. O bet po to, aišku, grįžus namo, sulaukus skambučio iš tėvų ir pasakius, kad rytoj esi kviečiamas į policiją duot parodymų, nes žmogus sumuštas, jam smegenų sutrenkimas į ligoninį, nu tau biškai apsiverčia reikalai galvoj ir tai tokia skaudi pamoka visam gyvenimui. Manau, ten visiems irgi buvo tiek ir tai visai mūsų klasėje ir man pirmiausia. Ir dabar labai dažnai aš apeliuoju žmonių, nu protą, nu Jėzau, kad mąstyti reikia. Nu ten idiotas buvau tikrai. Pastebėjai tokį dalyką, vat aš irgi kažkaip tai atsimenu savo paauglystę, vaikystę, mes visą laiką, visą savo likusį gyvenimą atsimenam visus faktus ir įvykius, kuriuose galėjom, bet nepadarėm. Mm. Bet neatsimenam tų, kuriuos padarėm. Jie kažkaip tai ir normalu viskas, kai kas gerai. Bet va ten, kur pasikakojom, ten mes, visas tas velkasi. Paskui mane irgi velkasi keletą tokių dalykų, aš savo... Jo atleisti irgi po šiai dienai negaliu. Aš tiesiog vakar pas tave yra sūnus, kuris auga, pas mane yra sūnus, kuris auga, ir vakar su savo sūnum kalbėdamas
apie vėlgi santykius tose sociumuose, kuriuose jie būna, ir situacijas, kaip ir kiekvienas tėvas, bandai, nežinau, rasti kažkokį receptą, pasakyti, kaip vaiko elgtis, nes vėlgi, koks tu bebūtum stiprus, silpnas, geras, blogas, labai sąmojingas arba labai nesąmojingas, anksčiau ir vėliau tau reikia praeiti per tam tikrą išbandymo kelią. Kai kažkas vis tiek pabandys iš tavęs pasityčiot, kažkas pabandys tave pastumt, kažkas pabandys tau įgelt ir žiūrės, kaip tai vyksta. Nes tokių žmonių visą laiką atsiranda. Jie, tokie vampyrai, maitinasi kitų, nežinau, išgaščių arba ten, nežinau, nusižeminimų, panašiais dalykais. Vat ką tu patartum savo vaikui atsidūrus tokioje situacijoje? Kaip elgtis? Nuleisti negirdom, nusisukti nait pro šalį, duoti nosį, nežinau, ten atsikirsti kokiais nors stipriais žodžiais, dar kažkaip tai. Nes aš tiesiog vakar apie tai kalbėjausi su savo vaiku ir labai norėčiau vat, tavo nuomonį išgirsti. Tai, nu, taip, aš aišku visada sakau, priklauso nuo situacijos, bet kadangi mano vaikas toks yra, nu, aš jį kažkaip ruošiu tam, apie ką tu šnekys, ten nuo 4 metų ir breiką lanko, ir karate lanko, ir yra toksai žmogus, nu, man rodos, bręsta sportiškas žmogus, kažkoksai disciplinuotas, tai aišku pirmas dalykas, kad reikia už save stovėti, kad nu, reikia visada pastovėti už save, neleisti, kad kiti, bet šiuo atveju nu, niekad nesakau duok į nosį atgal tenai, man rodos, tam ir yra mokykloje, ten auklėtojai ar ten darželiuose, kad jie tas situacijas kontroliuotų, ir mes ten patys turėjom vieną kartą blogą tokią patirtį, kur pateko mūsų sūnus į ten tokį, nu, priežiūrą tokių žmonių, ten į tokio darželio, kur vaikai iki 5 metų jam būdavo sakoma, tai, kai jie konfliktuodavo, sakoma, tai jie patys tegu išsisprendžia savo problemas. Nu, tai, man atrodo, yra jau tragedija ir absurdas didžiausias, ką jie ten gali patys išsispręsti. Nu, tai yra, kad tu juos turi mokyti, nes jie daug ko iš vis nesupranta. Tai... Bet aš dar mastu apie tavo klausimą, kokia šių laikų mokyklos didžiausia, kaip tu sakai, didžiausia problema socialinė. Tai aš sugalvojau, radistai yra didžiausia socialinė problema šių laikų mokyklų. Mano nuomonė. Viena didžiausia problema. Nu, ta prasme, aš visur, kur viešai šneku, aš negaliu nepaminėti šito mano paradokso, kur žmonės, kurie dergiasi viešai, kurie tiesiog eskaluoja kažkokį bukumą, primityvumą, yra vėliavnešiai. Ten paauglių, ten dar kažko ir panašiai. Ir irgi susidūrus su jaunais žmonėm, tu matai, kaip jie didžiuojas tom išdurkiam kažkokiom, ten, žinai, ten dar kažkokiais dalykais. Nu, man tai yra, nu, šakės, šia yra viršūnė pati didžiausia. Aš asmeniškai niekada gyvenime nemėgau šitų pačių bukiausių laidų, kai rodo tą jumorą, kaip apgaudinėja žmonės. Jo. Niekada net leisiu visiems mano pažįstamim, kurie mane yra išdūrę visokiose televizijos projektuose. Nežinau, aišku, aš atleidau, kaip bet viduje jaučiu tokį, nes aš pats negalėčiau tai padaryti. Vat aš puikiai tave suprantu, ką tu sakai, nes aš nesuprantu tokio jumoro, kaip žmonės gali va tiesiog tyčiotis vienas iš kito. Ir šitos vietos radistus aš pažįstu. Šiaip iš tikrųjų pažįstu asmeniškai kaip žmonės. Bet laidos konteksto, kaip tai yra daroma, aš ir atvirai esu pasakęs, kad man nepatinka, kai žmonės apgaudinėja vieni kitus ir stato į kvailą padėtį. Nes tai nėra humoras, reikia tą tiesiog garsiai vardinti. Patyčios, išdurinėjimas ir viens kito nepagarba, tai nėra humoras. Tai ir yra tai, ką prieš tai, ką tik pasakėm. Patyčios. Tai yra patyčios ir tai yra išdurinėjimas ir išsikalinėjimas. Tai po truputėlį mes keliausim į... Per traukėlę, tai ką jūs girdit, yra žvaigždė prie lentos, šiandien mūsų žvaigždė Vidas Bareikis, o su jumis laidą veda Gabrielius Svaras Liaudanskas. Susitiksim, visai susigirdėsim netrukus. Žvaigždė prie lentos. Sveiki dar kartą, su jumis laida Žvaigždė prie lentos ir Gabrielius Svaras Liaudanskas, šiosios laidos vedėjas. Svečiuose pas mus Vidas Bareikis, pas mane, pas mus radijoje, čia aš kartais taip ir didingai pasakau, galbūt dėl to, kad vis tik tai bandau įsijausti į tą mokytojo vaidmenį,
ir išsikvietęs Vidą prie lentos kamantinėti apie jo mokyklą toliau. Sakyk, Vidai, mokytojas kaip institucija, nežinau, ar mokytojas, ne institucija, mokytojas kaip žmogus. Kaip tavo, koks tavo nuomonė yra geras mokytojas ir koks tavo nuomonė yra blogas mokytojas? Ir kodėl tas, kuris geras, yra geras mokytojas, o tas, kuris blogas, yra blogas mokytojas? Po šios vasaros, tai aš esu pasiryžęs pastatyti paminklą mokytojam. Tiesiog at, paminklas mokytojui, nes aš šią vasarą dirbau vienoj stovykloj, po savaitės trukmės stovykloj, 11-16 metų vaikai, meninės pakraipos stovykla, ir aš buvau pagrindinis kaip vadovas, pagrindinis tos stovyklos mokytojas jų. Tai nu, aš tikrai prisiliečiau vat, prie tos tokios pedagogikos su paaugliais pirmą kartą ir aš net, aš pradėjau nesuprasti iš tikrųjų, kaip tie mokytojai sugeba išgyventi, išlaikyti savo kantrybę, rasti motivaciją ir panašiai, nes mane per savaitę tai išsunkė ir aš atrodė viską norėjau jam atiduoti, po to supratau, kad tu per savaitę negali visko atiduoti, nes tu iš vis ten tuščias užsilenksi ir tai man atrodo tikrai pirmiausia, tai geras mokytojas, tas, kuris kažkaip randa tame dėstytime ir tame kiekviename mokinyje kažkokį individualumą. Bent jau man kiek teko susidurti su pedagogais. Kai tu ateini, kad ir tą pačią, nu, aš turėjau labai gerą istorijos mokytoją ir Albinas Galinis, aš jį net paminėsiu, nes man jis tikrai buvo mokytojas, kuris atrodo kiekvieną kartą jis kūrė kažkokį naują spektaklį. Jis išgerdavo ant stalo krašto atsisėdęs savo arbatėlės, pažiūrėdavo per langą ir tada pradėdavo mus nukelinėti tą kažkokį istorinį visą kontekstą, viską. Žmonės, kuriem neįdomu, jis aiškiai iškart išsiūsdavo už durų, sakydavo, negaiškim, nei aš jūsų laiko, nei jūs mano. Ir tai būdavo kažkoks, bet vat būtent, kad tai būdavo kažkoks spontaniška kelionė kiekvieną kartą. Ir aš labai nemėgstu pedagogų, būdavo ir akademijoje tekdavo susidurti su to kažkokiu srautiniu mokymu. Tai tada jau geriau, kam tos pinigus leisti, kam tą žmogų robotą pastatykim, arba paleiskim diktofoną ir tegu suskaito mum tą, nes vat grinai toks efektas. Tra-ta-ta-ta-ta, tra-ta-ta, tra-ta-ta, aišku, tra-ta-ta-ta, tra, nu vat tai man yra, atrodo, peilis. Ir tą žmonės jaučia labai. Vėlgi dabartiniai studentai paklausiu jų, kaip tos paskaitos, iš kart jie man patvirtina kai kurios mano nuogastavimus, kad kai kas yra vat, užsiciklinę ant tokio kažkokio robotizmo. Ant formalumo tokio. Taip, taip visiškai formalaus mokymo. Yra mokytojai formalai ir mokytojai neformalai. Taip. Mokytojai neformalai, aišku, visą laiką mokinių yra mėgiami. Aš turėjau tokią patirtį savo gyvenime, kai mano, aš neminėsiu turbūt nei vardo, nei pavardės, viena mokytoja netgi lipo kažkada tai į antrą aukštą grotomis mūsų mokykloje, kad pažiūrėti, kaip sekasi jos klasiai. Tai aišku, tokių dalykų mokiniai niekada nepamiršta. Ir nors mokytoja buvo labai griežta ir labai griežtai mus vertindavo, mes ją be galo mylėjom ir kažkaip tai prieš, kai klausimą, koks yra vat, mokytojo gero veidas, iškart vat, jos figūra išnyra, jos akis ir griežtas žvilgsnis. Tu norėtum grįžti į mokyklą? Aišku, norėčiau. Norėtum? Jo, nu aš šiaip norėčiau grįžti ir gyventi savo gyvenimą. Aš dar kitaip paklausiu. Tu verkiai, kai baigėsi, kai nuskambėjo tas paskutinis skambutis ir atsisveikinimo vakaras, bandė užsiverti už tavo nugaros? Ne, vyrai, neverkia. Ne, nu gerai, aš ta prasme savo sielos akimis giliai ten verkiau, tikrai. Nu ta prasme liūdėjau, taip pasakykim. Man tikrai visada, kadangi aš pats toks žmogus, kuris kiekvienam savo gyvenimo etape stengias kaifuoti ir tą kažkokį etapą išnaudoti, kaip įmanoma, kaifoviau, man visada labai gaila, kai jis baigės. Gaila buvo baigta mokykla, gaila visų tų šimtadienių, baigiamųjų, tų visų klasiokų, gaila buvo baigta akademija, gaila baigt studijas, gaila buvo iš Maskvos grįžti. Tai visada tie etapai kažkaip man tokie kelia sentimentų. O kada tu nusprendėjai, kad tu būsi aktorius? Čia buvo baigiamosiose klasėse. Aš mokiausi dar mokykloje. Dar mokykloje, jo. Besimokant fortepiono specialybės, maždaug 11 klasėje, gal jo, likus metam iki baigimo, aš supratau, kad man vien instrumentalisto man neužtenka. Kažkaip noris kažką daugiau veikti. Nežinau dar ką, bet tada susidomėjau teatru ir pamačiau, va ten žmonės veikia viską. Jie ten ir dainuoja, ir šoka, ir rėkia, ir verkia, ir draskosi, ir groja, kai reikia, ir panašiai, ir galvoja, jo, va čia gali būti kelias.
ir tada jau pradėjau siekti to aktorinio. Bet keisčiausia, kad tuo metu net neįsivaizdavau apie režisūrą nieko. Ir tik po to atsidūrus aktoriniam, supratai, kad tai dar tik tai žingsniukas jau norėjos kažko kito. Bet ne visi aktoriai tampa režisieriais. Ne, tikrai ne visi. O kodėl? Ir ne visiems reikia tapti režisieriais. Jo, iš tikrųjų, ne visiems reikia, aš čia savo asmenę nuomonę pasakysiu, tikrai toli gražu ne visiems. O kodėl tu nusprendėjai dar žingsniuką žengti į šalį ir tapti režisierium, nepasitenkindamas vien... Gal pas tave yra amžinas gyvenimo alkis, tu visą laiką nepasitenkini tuo, ką pasiekė ir bandai eiti toliau? Nu, nežinau, kol kas man ta režisūra jau čia kiek metų kažkaip jinai joje norisi tobulėti. Ir tas alkis gal joje vystosi. O šiuo atveju tai buvo, man atrodo, toks paprastas išsiplėtimas. Nu, kaip aš sakau, svajojai būti skaniausia morka sriuboj. Vat, norėjau būti aktorium vat, tuo ir ta pačia skaniausia morka toj sriuboj, kurią virs ir visi sakys, Jėzau, kaip čia ta morka skani. Bet tada staiga atsidūrus tam puodė, tu pamatai tą šefą, virėją, kuris va čia viską maišo, prideda kažkokių prieskonių ir panašiai. Ir galvoju, o geras. Tai ir tada kažkaip vat, studijų laiku man pradėjo vat, būtent, kad ta morka pati pradėjo kažką mąstyti, kaip čia daryti. Ir su savo kitais kolegom pradėjo kažką kurti. Nu ir tada aš jau kažkada savo pasakiau tiesiog griežtai, kad kai režisuoju, aš nevaidinu. Ir tada aš atsisakiau vaidybos ir šiuo metu aš nevaidinu. Tai mane kai aktorium vadina, tai iš tikrųjų tik tai dėl to išsilavinimo, nes arba dėl muzikinio gal, nes nu scenoje aš pasitenkinu per savo dainas, per savo muziką, ten aš išsitaškau. Aš iš tikrųjų priklausau tiem žmonėm, kurie matė tave vaidinant. Ai, nu jo. Ir labai džiaugiuosi, kad mačiau tave vaidinant, ir labai džiaugiuosi, kad kartais netgi savo spektakliuose trūkstant aktorių, tu vis dar išeini į sceną ir nu, vis dar vaidini. Jo, jeigu atsitinka kažkokios tokios situacijos. Mažiukai epizodukai gali būti, jo. Mūsų laida po truputėlį eina į pabaigą, aš dar vis tiek norėčiau sugražinti tave šiek tiek į mokyklą ir kažkaip, vat, dabar jauni žmonės klausosi mūsų pokalbio, gyvena savo gyvenimus klasėse, aš norėčiau tokį akcentą uždėti. Jūsų klasė buvo vieninga ir jūsų klasėse, kaip be būtų, čia aš susidariau tokią nuomonę, kokios be būtų situacijos, jūs vis tiek kažkokį tai bendrą, nežinau, tikslą, bendrą nuosprendį, bendrus sprendimus sugebėdavo atrasti. Gali papasakot, ką reikia klasėje daryti ir kas turi klasėje atsitiktų, kad klasė taptų vieninga ir būtų gera joje eiti koja į kojon kartu su savo bendražygiais? Man atrodo, kad šiaip aš tiek žmonėms, su kuriais dabar dirbu, tiek pats visada vadovaujos, kad žmogus turi turėti klausą. Bet jis turi turėti ne muzikinę klausą, ta prasme, bet jis turi turėti tokią žmogišką klausą, jautrumą ir matyt, kas vyksta aplinkui. Jis neturi būti toks bukas, užsidaręs vieną tašką, žiūrintis gyvūnas. Jis yra žmogus, jisai mato, kad vieną dieną kažkas jaučiasi nejaukiai, tada reiškia, kad nereikia jos spausti. Kitą dieną kažkas ateina liūdnas, reiškia, gal reikia paklausti, kaip tau sekasi. Trečią dieną kažkas yra super linksmas, reiškia, tu iš jo kažką gali gauti. Ir tu visą tą gali tik tai atvirom akim ir vat įjungęs tą savo kažkokią žmogišką klausą. Tai manau, aš tuo visada vadovaudavausi ir tie mano klasiokai tokie būdo, kad kažkaip ir tada išsisprendžia daug problemų, nes visada aišku yra kažkoks vienų lyderiavimas, kitų yra kažkoks antram plane buvimas ar panašiai, bet vėlgi tu, būdamas protingas žmogus įsiklausantis į aplinką, tu kartais nebūtinai turi būti lyderiu, tu gali laisvai užimti tą savo penkto šalutinio vaidmens rolę ir mėgautis tuo ir leisti tam žmogui, kuris nori lyderiauti, vesti tą klasę į priekį. O tu atliksi savo kažkokią mažą funkciją. Bet viso to negali padaryti, jeigu esi užkimšto mausytėm, akytėm ir esi toksai visiškai aklas. Tai aš tai visada taip įsivaizduoju, mes net su aktoriais esam savo pasakę. Mum prieš akis yra atviras trikampis. Vat taip reikia gyventi, taip mąstyti. Atviru trikampiu su platėjančia perspektyva. Gink dieve ne trikampių, kuris sukoncentruotas į vieną tašką. O tada ir prasideda visokios homofobijos, visokie dalykai ir visokios nesąmonės. O kai tu esi atviras, kai tu mastai taip, tai tu viskas bus tvarkoje. Nu, labai tu gražiai viską apibendrinai, labai esu patenkintas, iš tikrųjų dar kartą įsitikinęs, kad, nu,
džiaugiuosi, turėdamas tokią laidą ir galėdamas su savo draugu pasikalbėti apie dalykus, kurių prie arbatos greičiausiai nepaliestume. Vidas Bareikis, šiandien pas mūsų svečiuose, ačiū tau labai, dar kartą, aš Gabrielius Varas Liaudanskas, tai buvo laida Žvaigždė prie lentos, susitiksim kitą antradienį. Ačiū, labai noriu dar padėkoti už laidą, kurioj pamiršti, kad esi laidoj, tiesiog pašnekėti. Ačiū. Čia Žinių radijas, likite su mumis.